tikrųjų išsivežu pačią gražiausią dovaną, kokią galima gauti gyvenime, kurią įteikia visata per jūs, per bijų komandą, kuri pripildyta begalinę meilę, dėkingumu, rūpešiu. Kai tu nespėjai šarėlės išspaus tau jau servetėlė rankoje guli, tu užsimerkęs ir tai yra tokia globa, tai yra toks dėmesys, kad iš tikrųjų tai išsivežusi, tu gali tikėti, kad tai vyksta, tai yra. Ir aš tuo patikėjau. Be galo išsivežu didžiausią dėkingumą visai komandai bijų, kuri iš tikrųjų per jūs įteikė tą dovaną. Čia jūs tie žmonės, kurie įteikėt ir pažadinot mane. Aš išskleidžiau sparnus, žinau, kad išvažiuodama išsivežu tuos sparnus ir jie skleisiu ir dalinsiuos. Kviesiu kitus žmonės, kad jie patikėtų irgi, kad tai, kas čia vyksta, tai yra realu, vyksta stebuklą gyvenime. O visose moterise nuostabiose karalienėse mačiau save, mačiau savo atspindžius, mačiau tai, ką nelabai norisi matyti, ką norisi išgyvendinti. Ir tai pavyko. Tas stebuklas per kiekvieną dieną vyko, pamokos vyko labai stiprios. Be galo džiaugiuosi, kad visata per jūs atsintė viską to, ko reikėjo šiuo metu. Mokinys buvo pasiruošęs ir mokytojas atėjo. Ačiū, Egle, už viską.